LRT radio ringas. Sveiki, čia Liepa Želnienė. Ir Marius Jugumaitis. Tęsiantis žiauriam Rusijos karui Ukrainoje, Lietuvoje gimsta siūlymai, kaip dar labiau suvaržyti Rusijos ir Baltarusijos piliečių galimybės kurtis Lietuvoje. Vidaus reikalų ministerija siūlo nepaprastosios padėties metu neleisti jiems įsigyti nekilnojamojo turto, o Seimo narys Laurynas Kasčiūnas nori uždrausti Rusijos ir Baltarusijos piliečiams turėti ginklų. Tuo tarpu oponentai atšauna, kad tokie draudimai būtų neteisėti. Be to nukentėtų disidentai politiniai bėgėliai. Taigi, ar reikia drausti Rusijos ir Baltarusijos piliečiams pirkti būstą ir ginklus Lietuvoje, svarstysime šiandien LRT radio ringe ir iškrasteveikinamės su jos dalyviais. Pirmajame raunde diskutuos Seimo narys Laurynas Kasčiūnas. Labas rytas, pane Laurynai. Labas rytas. Ir Lietuvos rusas buvęs Rusijos pilietis, Lietuvoje gyvenantis Viktoras Voronsovas. Sveiki. Labadiena. Išsakytus argumentus šiandien įvertinis teisininkas Eleks Valiūnas, advokatas, Vilniaus universiteto dėstytojas Donatas Murauskas. Sveiki. Sveiki, gyvi. Klausytojų nuomonė irgi labai įdomi. Ar reikia draudimų Rusijos ir Baltarusijos piliečiams Lietuvoje? Turiu omeny nekilnojamą į turtą ir ginklus. Leidimus tam parašykite mums elektroniniu paštu studija@lrt.lt arba paskambinkite telefonu 85-2363-111. Pone Kasčiūnai, jūs šią savaitę registravote ginklų ir šaudmenų kontrolės įstatymo pataisas, tad nuo jų ir pradėkime, kodėl reikia drausti Rusijos ir Baltarusijos piliečiams Lietuvoje turėti ginklą. Tai įdomiausia, tai kai registravau, tai kai kas manęs paklausė, negi iki šiol jie turėjo teisę tokią. Tai iš tiesų, veikės abejonės Ukrainos karo pamokos liudyje, kad diversinių grupių veikla yra būtent tokia, kurią reikia iš anksto preventyviai iškardyti. Ir įvairios rizikos, kurios gali atsirasti iš ginklų savininkų, nuolatinių gyventojų, esančių Lietuvoje, bet ne Lietuvos Respublikos piliečių, o pavyzdžiui, Baltarusijos arba Rusijos federacijos piliečių, aš vertinu kaip tam tikrą riziką, kurią reikia valdyti. Geriausias būdas tą padaryti, iš tikrųjų neleisti turėti jums ginklo. Ta daro Estija, aišku, jų skaičiai yra kitokie, nes dėl ne piliečių statuso jie turi apie 1300 tokių žmonių, mums yra apie 300 Rusijos federacijos piliečių ir apie 50 Baltarusijos piliečių, kurie turi teisę į ginklą. Manau, kad ir Seimas, pridėkim dar ir tai, kad Seimas yra pripažinęs Rusijos federaciją terorizmo remiančią valstybę, na ir natūralu, tai mes turim apsispręsti, kaip vertinam šitos valstybės piliečius. Taip pat, matyt, ne kartą esam kalbėję apie tai, kad atsakomybė už tai, kas vyksta Ukrainoje, už tą brutalų karą prieš ukrainiečius yra ne tik režimo, bet visos Rusijos. Tai, manau, visiškai logiški sprendimai, kodėl aš tos dalykus siūlau. Ir matyt, galbūt netgi ir sutikčiau su tais, kad siūlyti reikėjo daug anksčiau. Pone Voronsovai, na, tikrai pirmiau pakalbėkime apie ginklus, paskui apie nekilnojamąjį turtą. Ar sutinkate, kad vis dėlto Rusijos ir Baltarusijos piliečiai gali būti nelojalūs Lietuvai, todėl reikia iš jų atimti teisę turėti ginklus? Be abejo, gali būti Rusijos ir Baltarusijos piliečiai, kuris gyvena Lietuvoje ir nelojalūs mūsų valstybei, bet aš galvoju, kad reikia į šitą problemą žiūrėti plačiau. Kodėl apskritai Rusijos ir Baltarusijos piliečiai, nuo nepriklausomybės, turėjo teisę turėti ginklą Lietuvoje? Aš galvoju, kad čia buvo padaryta klaida žymiai anksčiau ir aš visiškai sutinku su gerbiamu Laurynu, kad geriau pataisyti klaidą vėliau, jeigu niekada. Rusijos ir Baltarusijos piliečiai Lietuvoje neturi turėti galimybę nupirkti ginklą. Čia vienareikšmiškai. Taip. Pone Kasčiūnai, visgi skaičiai yra gana maži, jūs pats įvardino, tai yra 294 Rusijos federacijos ir 46 Baltarusijos piliečiai turi teisę turėti ginklus, tai nereiškia dar, kad juos ir turi, tai tik tai leidimai ginklams. Ar verta dėl tokio kiekio taisyti įstatymus ir apskritai, kaip jūs vertina tai, kad ir galbūt ir Lietuvos piliečiai, kai kurie gali būti lygiai taip pat nelojalūs Lietuvai, gal reikėtų klausimą kažkokį norint įsigyti ginklą užduoti, na tarkim, kieno Krymas? Na, pradėkim nuo to, kai mes nagrinėjom ir vertinam, pavyzdžiui, Paleckio judėjimo poveikį Lietuvai, ar ne, jų keliamas grėsmės ir rizikas, irgi visi suprantam, kad įtaka politinėje sistemai yra pakankamai nedidelė. Bet aš tik tai priminsiu, kad ir vasario 16 Lietuvoj komunistų partijos įtaka buvo visiškai marginalinė, bet kai atėjo
okupacinės jėgos, tai tapo naujų okupacinių Lietuvos režimų, net ir marginalija. Kitaip tariant, nedideli skaičiai gali turėti įtakos. Tai kitaip tariant, be to, įvertinkim faktą ir tendenciją, kad Rusijos federacijos piliečių Lietuvoje daugėja. Čia irgi klausimas, kurį mes bandysim spręsti, bet jų yra dabar bent 15 tūkstančių. Tai visą tai irgi reikia sureglamentuoti ir sureguliuoti. Ir matyt, aš visi tie sprendimai, kurie dabar ateina, ir aš irgi vertinčiau visą tai sistemiškai, tiek dėl mano iniciatyvo dėl ginklų, tiek Nacionalinio saugumo gynybos komiteto paremta jau vidaus reikalų ministerijos iniciatyva dėl to, kad nepaprastosios padėties metu mes galėtume riboti sandorius, nekilnojimo, turto nusavybės įvairius įsigijimus. Manau, yra reikalingi sprendimai mūsų nacionaliniam saugumui ir stiprinti mūsų sistemos visos nacionalinio saugumo sistemos atsparumą. Pone Bronsovai, na, jūs sakėte, ne kartą sakėte, kad nelojalūs gali būti ne tik Rusijos ar Baltarusijos piliečiai čia gyvenantis, gali būti ir patys Lietuvos piliečiai, žinoma, matome ir pavyzdžių, kai kurių manytumėte, kad galbūt geriau lojalumo testą reikėtų spręsti tiems visiems, kurie nori įsigyti ginklą, ar ne? Taip, bet čia du paraleliai dalykai. Jeigu mes kalbam apie Rusijos ir Baltarusijos piliečiai, vienareikšmiškai ne leidimui turėti ginklą, bet, žinokite, man labai keistai skamba kai kurių pasiūlymai, kad jeigu tu turėjo Rusijos pilietybę, tu niekada gyvenime ir įsigyjo Lietuvos pilietybę, negali turėti leidimą ginklą. Ot man šitą nepriimtina. O dėl Lietuvos piliečių, taip, žinokite, pati didžiausia grėsmė ateina ne iš Rusijos piliečių, kuris gyvena Lietuvoje, o iš Lietuvos piliečių, kuris turi lietuvišką pasą ir galvoja, kad Putinas pati geriausias vadovas ir kad Ukraina, kad geriausia būdas baigti karą Ukrainoje, tai pasiduoti Ukrainai. Reikia be abejo turėti kažkokią, nežinau, testą, arba gilesnį patikrinimą, jeigu žmogus nori gauti leidimą ir įsigyti ginklus. Dabartinė situacija čia žūt būtinai. Taip, klausytojai, traukime pokalbį. Traidenis iš Vilniaus mums paskambino. Jūs eterį, klausom jūsų. Labą dieną. Labą. Aš norėjau pasakyti, reiškia, prieš antrą pasaulinį karą Lietuvos valdžia įsileido rusų įgulas į Lietuvą, kad būtų lengviau užpulti Lietuvą. Tai ką, reiškia, Lietuvos valdžia apginklavo šitą Rusijos piliečius, Baltarusijos, tai, bet aš mažiau manau, kad per mažai reikėtų išduoti kulkosvaidžius, tada Rusijai bus lengviau okupuoti Lietuvą. Ironizuojat. Ačiū Jums, pone Traidenį, už skambutį. Dėkui. Taip, tai gal, ponia Kašinoje, teisės departamentas irgi sukritikavo vis dėlto jūsų siūlymą, nes teisė turėti ginklą prarastų ir kitų europinės ir transatlantinės integracijos kriterijų netinkančių valstybių piliečiai. Na, tai vis dėlto, kaip čia įskirti tada Rusijos piliečius nuo kitų piliečių, ar ne per skubuotai rašėte tą pataisą, ar iš vis įmanoma tokią priimti, kokia jinai yra dabar? Matot, aš jau turiu patirties, kai mes apribojom, pavyzdžiui, kai kurių Kinijos kompanijų įtaką mūsų plėtojant 5G sistemą ir technologijas, mes remiamės tais pačiais Euroatlantės ir transatlantinės integracijos kriterijumi, kuris yra įtvirtintas nacionalinio saugumo pagrindų įstatymais, jis yra universalus, jis yra atidirbtas. Be abejo, aš suprantu, kur link mes judam, kad galbūt šią prasme gali tekti tikslinti savokas, nes tikrai taikinys šiuo atveju mano yra Rusija ir Baltarusija, bet yra tam tikrai teisės kategorijos, kaip ir minėjau, Euroatlantės ir transatlantinės kriterijos atitinkančios arba netitinkančios valstybės. Jos yra tokia jau patvirtinta ir mūsų teisinė doktrina įsitvirtinusi savoka. Aš jos laikausi, sakykime, tai teisės departamentas visada turi kokių nors pastabų, mes tą puikiai žinom, bet judam į priekį. Tik aš galbūt kontekstui šiek tiek galbūt pasakysiu. Mes kaip tik dabar judam visuotinės gynybos principo link, kaip tariant, ieškom būdų, kaip visus Lietuvos piliečius, kurie nori prisidėti prie Lietuvos saugumo, turėdami ginklą,
ar neturėdami ginklą, įtraukti į mūsų gynybos planus. Šita gyva idėja labai gyva ir mes ją aktyviai propaguojam nacionalinio saugumo gynybos komitete. Bet pora tokių faktų, kai mes pasitvirtinam pilietinio pasipriešinimo strategiją, ten yra numatyta, kad jeigu ginkluotę piliečiai mūsų organizuotis tam tikrus vienetus, jie turėtų atitikti tam tikrą atranką, jie turėtų būti patikrinti, kas yra labai svarbu, ir galėtų būti traukti, pavyzdžiui, tam tikrus gynybos planus, kas, mano požiūrį, galėtų būti komendantūros funkcijos, tai yra užnugario saugojimas, ar ne, objekto apsauga, tų pačių diversinių grupių naikinimas ir panašiai neutralizavimas ir taip toliau. Tai viena kryptis yra kaip tik įtraukinėti mūsų Lietuvos Respublikos piliečius, jos patikrinus, ar ne? Nes tie, kurie nesitikrins... O kas tai būtų per patikrinimas? Nebus... Pakonkretinkit šiek tiek. Be abejo, tai čia yra, aišku, įsitrauktų ir VSD, ir OTD, ir algoritmas, kurį turėtume atidirbti su mūsų krašto apsaugos sistema. Tai natūralu, kad tai yra mūsų saugumo institucijų tam tikras patikrinimas. Bet tai yra dabar dar procese reikalas. Nes ką reikia žinoti, nes karo padėties atveju. Visi piliečiai neturintys ginklą, ar ne, jau dabar pagal įstatymą, šiandien galiojantį, kelis metus galiojantį, nebūdami įtraukti gynybos planus, nebūdami kombatantais, turėtų tos ginklus atiduoti. Mhm. Būtent išvengiant visų tų įvairių rizikų. Tai šią prasme, tą turėkim galvoj, jau ir dabar. Karo padėties atveju. Taikos atveju ne, viskas yra kaip yra, mes kaip tik jūs bandome įtraukinėti gynybos planus dabar, bet čia dabar kalbam apie Rusijos federacijos ir Baltarusijos piliečius, kurie irgi gali turėti ginklą, o mesgi žinom, kad karo tie slenkščiai, vadinkim, tos fazės, na, tu karo padėtį skelbi, tai yra teisės aktas, ar ne, kad tai yra paskelbėjo. Bet karo fazė gali prasidėti ir anksčiau, tai kai kalbam, pažiūrėkim, kas vyko Ukrainoje, ar ne, taikinių žymėjimas, tam tikras, vėlgi, diversijų organizavimas ir panašiai, dar neįsigaliojus karo padėčiai, tai gali vykti. Tai šia prasme, aš manau, kad labai taiklus ir savalaikis sprendimas. Taip, ir matom, kad ponas Voronsovas irgi per nelik neprieštarauja, tad palieskim ir kitą temą, tai nekilnojamasis turtas. Dabar vidaus reikalų ministerija siūlo nepaprastosios padėties metu neleisti Rusijos piliečiams įsigyti būsto. Ar tai geras siūlymas, ponia Voronsovai? Nu, ne. Pirmas dalykas, o kaip apskritai mes labai lengvai žangliuojam su konstitucija ir su unikaltumo prezumcija. O kodėl tai turi būti padaryti? Jūs pamiršai, kad čia Lietuvoje jau gyvena žmonės, Rusijos piliečiai, kuris gyvena 9 metai. Tie žmonės išvažiavo iš Rusijos, kada? 2013 metų, kada dar nebuvo Krymo, o žmonės jau pasirinko gyvenimą Lietuvoje, savo ateitis Lietuvoje. Kodėl mes turime apriboti tiem žmonėms įsigyti, galimybę įsigyti nekilnojamą turtą? Žmonės visiškai nerėmė Putiną, žmonės prieš karą, žmonės padeda Ukrainai. Kodėl mes turim riboti tokią galimybę žmonėms tik dėl to, kad iki šiol turi Rusijos pasą? Aš prieš. Taip. Dar ponia Daiva iš Vilniaus mums paskambino ir duosim ponui Kašiūnui atsakyti. Ponia Daiva, jūs eterį. Taip. Aš norėčiau pasakyti tokį dalyką, kad tegu Lietuvos kariuomenė prasifiltruoja rusakalbius savo kareivius. Pasižiūrėkite, kas darosi, kokios nuotaikos jų šeimose, ką jie kalba ir ką šeimos nariai kalba ir už ką jie yra. Va šitą norėčiau akcentuoti. Žinokit, čia tie, kurie atvyksta, tai čia tais yra, kaip sako, aisbergo viršūnė. Bet mes tie kolaborantų turim pas save. Kai jūs sunkiai įsivaizduojate darbo kolektyvose, kas darėsi, kada Ukraina buvo užpulta, tai žinokit, baisu pasiklausyti, ką tie žmonės, kadangi jie yra... Pone Daiva, gyvenę, jūs kažkokiu visu... asmeniniu pavyzdžiu remiatės, tai yra konkreti istorija? Taip. Žinokit, tikrai saugumas turėtų padirbėti kariuomenį Lietuvos. Kas toj NATO kariuomenį, pažiūrėkite, rusakalbė, aš nenoriu nieko, kaip sako, žeminti ir ignoruoti ir kažkaip tai, žinot, nacionalistiškai atrodyti, bet, žinokite, yra baisu, kada pasiklausai šeimos nariai, kas šneka, jų vaikai tarnauja kariuomeniai, kaip jau profesionalai, žinokit, nuotaikos, baisios nuotaikos. Dėkui, ponia Daiva, taip, ponia Kašiūnai, na,
Praėjusiais metais Rusijos piliečiai įsigijo per 1000 nekilnojamo turto objektų. Na, iš viso Rusijos piliečiai Lietuvoje turi įsigiję 12 000 nekilnojamo turto objektų. Tai, na, šiais metais 700. Vis dėlto nekilnojamo turto brokeriai neslėpia, kad, na, dažnai tas turtas įsigijimas tik leidimams gyventi gauti, o jo net nesirūpinama. Nors, žinoma, dalis įsigyja ir čia atvykę gyventi, bėgia nuo režimo, nuo persekiojimo, galbūt opozicijos atstovai. Tai vis dėlto, ar galima riboti žmonių teisės tik tai dėl jų pilietybės? Štai kaip sako ponas Voroncovas, daug atvykę Rusijos piliečių į Lietuvą, kurie, na, buvo priversti pabėgti ir čia jie, na, turi teisę įsigyti tą turtą. O kaip jūs galvote, ar vis dėlto reikėtų apriboti jiems, na, nepaprastosios padėties metu jų galimybę įsigyti? Tai aš gal tik tikslinau, ką Vidaus reikalų ministerija siūlo Nacionalinio saugumo gynybos komitetas remia. Tai yra galimybė nepaprastosios padėties metu įvesti tokius ribojimus. Tai nebūtinai jie bus įvesti, bet galimybę tokią mes turim turėti. Nes dabar tą mes turėjom kaip galimybę tik tai riboti vizų išdavimą. Aš manau, tai buvo labai svarlaikis nacionalinio saugumo požiūrių sprendimas dėl vizų išdavimo ribojimo. Tai neleido susiformuoti ir prie mūsų sienų įvairiems karavanams, sakykim taip, kur buvo, matėm ir savo Kartvelo ir ten Suomijos atveju ir panašiai. Tai kaip galimybė. Dabar tai kalbam ne tik apie nuosavybę, bet apie sandorių sudarimus, kalbam apie leidimo gyventi išdavimo procedūros, iki ir netgi prašymų dėl pilietybės ir panašiai. Nepaprastosios padėties atveju aš esu tikras ir įsitikinęs, kad valstybė, matydama, pavyzdžiui, tam tikrą koncentraciją per didelę, matydama rizikas, kai gaunam signalus iš mūsų saugumo tarnybų, kad, pavyzdžiui, na, jau galbūt ne iki galo galim sukontroliuoti ar ne procesus, tada jinai, mano požiūrį, turi teisę turėti tokį instrumentą. Ir aš manau, kad galima būtų svarstyti, jeigu mes pratesinėsime paprastąją padėtį, jau gali būti toks siūlymas gruodžio mėnesį į pat. Dar mes matyti teisės akto neturėsim, nes jis įsigalios nuo sausio pirmos, bet kaip galimybė mes galim tai modeliuoti. Nes, žiūrėkit, suprantat, pavyzdys, aš čia tą nuolat noriu pasakyti, kai Rusija pradėjo karą prieš Ukrainą, ar ne, kiek Europos šalių lyderių kalbėjo apie tai, kad kai įvedėm sankcijas oligarchams, išaldėm jų turtą, tai pradėsim jį konfiskuot, pardavinėti ir skirtos pinigus, reiškia, su Ukrainos atstatymui. Ne, ne tik tą turtą, bet ir ten, reiškia, bankų kapitalą įvairių ir panašiai. Ir aš vis taip paklausiu, nors viena jachta per 8 mėnesius parduota. Neparduota, nes Europos reguliavimas yra tik tai toks, kad tu gali išaldyti, bet ir laikyti. Negali nei parduoti, nei konfiskuoti, nei, reiškia, atiduoti ukrainiečių. Tai, tai rodo tokį, žinot, nei savotišką namų darbą dar europinėme reguliavime, pirmiausia, čia europinis reguliavimas, bet mes jau turim kaip valstybė pasiruošti viską ir tos instrumentus tikrai susikurti. Taip, ponia Parantovai, bet jūs turbūt sutiktumėte, kad, na, dalis tų Rusijos piliečių, kurie įsigijo nekilnojamąjį turtą anksčiau Lietuvoje, tai iš esmės jie įsigijo būtent dėl to, kad atvyktų į Šengeno šalį. Keliautų po Šengeno erdvę, galėtų laisvai atvykti, čia kurį laiką pabūti ir įvykti, žinoma, į kitą šalį. Tai galbūt tikrai nepaprastosios padėties metu reikėtų, na, vengti tokių leidimų. Pirmas dalykas, turėti nekilnojamą turtą Lietuvoje ne duoda jokių privilegijų, kad gauti leidimą gyventi arba ilgalaikį. Na, bent jau anksčiau. Čia mifas. Žmonės paprastai investuoja pinigus nekilnojamo turto, dėl to, kad čia stabili situacija, labai saugu, nekilnojamo turto kainas auga ir čia investicijas. O čia buvo pagrindinė priežastis, kada investavo. Arba gyventi patiems, kada tu nori persikelti gyventi Lietuvoje, arba kaip investicija, kuri saugo pinigus. Dėl to, kad Rusija visiškai nestabili ir nekilnojamas turtas gali stipriai kristi žemyn kainose. Bet ką ir dalis to nekilnojamo turto buvo paimta. Pavyzdžiui, mes žinom apie tą būtą Palangoje, kuris priklauso Rusijos propagandistui. Bet aš visiškai sutinku su Laurinu, kad reikia keisti įstatymą, europinį įstatymą, ir reikia naudoti, jeigu jūs matote, kad šitas žmogus nelojalas, kuris turi nekilnojamą turtą, arba dar daugiau įtrauktas į sankcinį kažkokį sąrašą, reikia nedėsint konfiskuoti, parduoti ir su tos pinigus paremti Ukrainą. Regina iš Kauno dar išklausykim, laba diena. Laba diena. Klausom jūsų. Norėjau jums konkrečiai pasakyti, kad VSD pasidomėtų viešojo saugumo tarnybą, ypatingai Vilniaus skyrius. Kauno irgi skyrius, bet Vilniaus
ten baisu pasakyti, kad man patinka Lietuva ar dar kažkas, kad aš už Lietuvą. Ten reikia patylėti. Skamba tik tai ruskaja radio, bet nuotaikos prieš Lietuvą. Ačiū Jums už skambutį, ponė Regina. Taip, dėkui Jums. Ponė Kašiūnai, gal norėsit sureaguoti į tai, ką sako štai klausytojos tiek apie kariuomenėje esančius nelojalius asmenis, tiek viešojo saugumo tarnyboj. Ir mano paskutinis klausimas turbūt gal apskritai reikėtų ne per atskirus įstatymus ir draudimus eiti, nes nuolat, na, pamatoma ir kad tai yra sunku padaryti, o kurti tiesiog naują teroristinių valstybių įstatymą arba kažką panašaus ir ten visus tokius draudimus sudėti. Taip, pradėsiu nuo to, kad mes su profesoriumi Raimundu Lopata judam dėl tos teroristinių valstybių sąrašo įstatymo, ar ne, ir kokios čia iš to plauktų tam tikros sankcijos tom šalim, tų šalių piliečiams, ar ne, tie ribojimai tam tikri, tai mes tą kryptimį judam, tai yra labai sudėtingas ir kompleksinis ir daug tokio ir laiko reikalaujantis darbas, ir įsijungia ir įvairius teisininkai, tai dirbam, bet natūralu vėlgi tai kyla iš NSGK iniciatyvą, turbūt prašysim pagalbos ir vyriausybės. Čia viena. Sutinku, kad reikia kompleksiškai pasižiūrėti, bet, matot, yra šakiniai įstatymai, kur tu irgi tas nuostatas turi perkelti. Tai neišvengiamai. Be ginklų šaudmenų įstatymų pokyčių, kurių siūlau, tu tokių ribojimų neįvesi. Dabar dėl mūsų kariuomenės, VRM struktūrų, tai kariuomenė yra antrasis operatyvinis departamentas, tai yra mūsų karinė žvalgyba, kurie užsiima tuo, kurie žino ir kontroliuoja tos procesus ir mūsų kariuomenė. Tai tą turėkim galvoj, tai mes ta instrumentas jis yra jau kariuomenės pradžios, tai tikrai patikrinimai yra, vertinimai yra. Taip pat ir VRM sistemoje mes turime VSD kompetenciją. Dėkui už diskusiją Seimo nariui Laurynui Kašiūnui ir Lietuvoje gyvenančiam rusui, buvusiam Rusijos piliečiui Viktorui Voroncovui. O dabar metas eksperto įžvalgom. Šį kartą su mumis Eleks Valiūnas, advokatas, Vilniaus universiteto teisės fakulteto dėstytojas Donatas Murauskas. Tai kokie argumentai jums įstrigo? Turbūt karštos diskusijos nebuvo, gal dėl turto labiau pašnekovai nesutarė negu dėl ginklų? Tai jo, iš tikrųjų, ta diskusija ir jinai palietė tuos karščiausius, sakykime, taškus ir tam teisinėme vertinime. Tai be abejo, pagrindinė diskusija tai yra, ar tiesiog pilietybės pagrindu esantis ribojimas, jisai atitinka, sakykime, konstitucijos standartus, žmogus teisų konvencijos standartus. Bet kuri teisė gali būti ribojama, išskyrus turbūt teisę į teisingą teismą. Klausimas dabar, kokia apimtimi. Tai ginklų atveju, tai valstybės diskrecija be abejo yra platesnė. Tai yra daugiau su viešuoju saugumu, su nacionalinio saugumo interesais susijęs reguliavimas, bet netgi ir tuo atveju konstitucinis teismas taip pat yra pasakęs, kad ir ginklų kontrolės atveju galioja konstitucinis proporcingumo principas. Taigi tas ribojimas vėlgi turi būti kuo labiau individualizuotas. Šitoje vietoje atvira problematika su pilietybės pagrindu ribojimu. Nuosavybės atveju tai irgi panašiai istorija, ir čia, sakykime, problematika tai irgi yra keleriopa. Labai daug kalbama vėlgi čia, ar pilietybė, nepilietybė, tai vėlgi turi būti individualus vertinimas ir ponas Laurynas Kašiūnas taip pat minėjo pavyzdžius dėl Kinijos bendrovių, bet būtent tuo ir skiriasi tie atvejai, kad ten yra individualus vertinimai. Ir be abejo, valstybė gali atlikti tokią kontrolę, vertinti tų asmenų, kurie siekia, tarkime, įsigyti turto atitikti nacionalinio saugumo interesams arba sandorių atitikti nacionalinio saugumo interesams. Bet vėlgi problema yra tiesiog pilietybės pagrindu, nes tai yra individualios situacijos neįvertinti. Reikėtų vertinti kiekvieną atvejį atskirai tokiu atveju. Nesakau, kad čia būtinai, kad vis dėlto galima tam tikrais atvejais galvoti apie pilietybės pagrindą, bet tuomet reikia labai aiškiai apsibrėžti ir labai stipriai pagrįsti, kodėl būtent piliečiai tam tikros, pavyzdžiui, šalies yra nacionalinio saugumo kriterijų. Ar pagrindas būtų Seimo priimta rezoliucija Rusiją pripažįstant teroristinę valstybę? Na, čia sudėtinga būtų, nes vėlgi rezoliucija tai yra deklaracija, tai yra pozicijos išsakymas.
Viktoras Voronsovas minėjo, kad na, tokiu atveju, jeigu mes uždraustumėme įsigyti nekilnojamą turtą Rusijos piliečiams, tai iš dalies turbūt nukentėtų ir tie, kurie jau čia gyvena, pabėgėliai, oponentai, nuo režimo bėgę, žurnalistai ir įvairūs aktyvistai, na galbūt jie čia irgi mato ateitį Lietuvoje, o štai tokiu sprendimu mes jiems tą ateitį šiek tiek ir apribotumėm. Taip, tai šiuo atveju tai mes galime kalbėti yra to konstitucinį lygiai teisiškumo principą, kuris labai išplėtotas konstitucinio teismo praktikoje. Lygiai teisiškumo principas, jisai neleidžia riboti asmens laisvių ir teisių ir iš esmės tais pačiais požymiais pasižyminčių grupių vertinti kitaip. Tai tas išskirimas jisai yra būtinas, tai jeigu neišina jo pagrysti, tai gali būti problema. Čia yra rizikos didelės. Mhm. Bet Rusijos piliečiai, tai apsitai Europoje, na, jie išskiriami tam, na, turiuomenį įvažiavimus, vizų suteikimus, išskiriami, tai čia nėra kažkokia tai konfliktas su teise? Tai iš esmės vėlgi, tuomet klausimas yra keltinas vis dėlto Europos Sąjungos mastu. Konstitucinis teismas labai išvystas yra ir nuosavybės teisės apsauga, ją netgi išplėtęs į teisę į nuosavybę. Tai yra teisė įgyti į nuosavybę, tai taip pat yra konstitucijos saugomas interesas. Taip, dėkojame Donatui Murauskui, netrukus susitiksime antrajame LRT radio ringo raunde, o dabar trumposios žinios. Žinios trumpai. Jungtinės karalystės žvalgybos duomenimis iš Chersono atitrauktas pajėgas Rusija greičiausiai perkels į Donbaso regioną. Čia būtų bandoma sustiprinti Bachmuto puolimą. Taip pat teigiama, kad Rusija įrengė naujus apkasus Luhansko bei Donecko srityse bei netoli Krymo pusėsalio. Lietuvos energetikos įmonės ir organizacijos Ukrainos energetikos sektoriaus remontui ir atstatymui suteikė specializuotos paramos už beveik 3 milijonus eurų. Šią informaciją pateikė energetikos ministerija. Jos teigimu šiuo metu vyksta derinimas dėl dar 2 milijonų vertės paramos karo paveiktam Ukrainos energetikos sektoriui. Sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys teigia, kad korupcija sveikatos apsaugos srityje galėtų padėti mažinti eilių problemos sprendimas. Pasak ministro, situacija apsunkina ir sudėtinga biurokratinė sistema. Situacija dėl skaidrumo sveikatos sistemoje ir pagarbių santykių su pacientais šiandien bus aptarta konferencijoje Seime. Egipte baigėsi klimato konferencija. Po 2 savaičių derybų Egiptas tarpininkauja, kad būtų pasirašytas susitarimas. Tačiau tarp šalių toliau lieka nemažai nesutarimų, vienas tokių fondo, kuris būtų skirtas remti labiausiai nukentėjusią šalis įsteigimas. Jungtinių valstijų valstybės departamentas teigia, kad Saudo Arabijos princas Mohamedas bin Salmanas turi neliečiamybę byloje dėl žurnalisto Džamalo Khashoggio nužudimo. Dėl žurnalisto nužudimo prieš 4 metus į teismą Amerikoje anksčiau kreipėsi jo sužadėtinė. Temperatūra Klaipėdoje apie 0, kitur Lietuvoje tarp 2-3 laipsnių šalčio, dieną didesnėje šalies dalyje sniegas, daugiausia nedidelis trumpas, vietomis plikledis vėjas šiaurės rytų vidutinio stiprumo, temperatūra nuo 4 šalčio iki 1 šilumos. 9:32. LRT radijas. LRT radio ringas. Kągi, sveiki sugrįžę po žinių, prie mikrofono Marius Jokubaitis. Ir Liepa Želnienė. Kalbame apie tai, ar reikia drausti Rusijos piliečiams įsigyti nekilnojamo turto ir ginklų Lietuvoje. Tokie siūlymai skamba tiek iš Seimo, tiek iš Vidaus reikalų ministerijos. Antrajame raunde dalyvauja Europos humanitarinio universiteto lektorius, Kauno technologijos universiteto politikos mokslų doktorantas, politologas Vytautas Valentinavičius. Sveiki. Sveiki. Ir analitikas Marius Laurinavičius su mumis. Sveiki. Diskusijos ir toliau klausosi Aleks Valiūnas, advokatas, Vilniaus universiteto teisės fakulteto dėstytojas Donatas Murauskas. Jūs taip pat galite išsakyti savo nuomonę, ar reikia uždrausti Rusijos ir Baltarusijos piliečiams įsigyti būstą arba ginklus Lietuvoje, pasisakykite elektroniniu paštu studija@lrt.lt arba paskambinkite mums telefonu 85-2363-111. Taip pat, Valentinavičiau, žiūrint iš žmogaus teisių prizmės, ar ne, ar teisėta išskirti Rusijos, būtent Rusijos piliečius ir drausti jiems įsigyti nekilnojamą į turtą Lietuvoje? Be abejo, yra čia labai daug kampų šitame siūlyme. Tai pirmiausia, kad man kyla
klausimas dėl konstitucijoje įtvirtinto lygybės ir nediskriminavimo principo, taip pat klausimas, kaip tai dera su Lietuvos nacionalinio saugumo tikslais. Iš karto susijęsiu, kodėl? Todėl, kad Lietuva yra prisėmusi tarptautinių įsipareigojimų. Ir vienas iš jų yra konvencija dėl visų formų diskriminacijos, kurioje preambulė, pacituosiu, sakoma, kad žmonių diskriminacija rasės, odos spalvos ar tautybės pagrindu yra kliūtis draugiškiems taikiems tautų santykiams ir gali sutrukdyti taiką tarp tautų. Tai vienas aspektas, tai dėl nacionalinio saugumo. Be abejo, dar kitas aspektas, kaip ir dera su kitomis tarptautinėmis sutartimis, kurie Lietuvoje priėmusi įsipareigojimus puoselėti tas vertybės, tai ir Europos žmogaus teisų konvencijos 14 straipsnis. Na ir be abejonės verta būtų pastebėti apskritai, kad kokią įtaką toks teisinis reglamentavimas turės mūsų bendradarbiavimui santykiui tarptautinėje erdvėje. Tai kaip mes žadame su tarptautiniais partneriais bendradarbiauti, jei mūsų teisinis reglamentavimas yra diskriminatyvus. Ir apskritai, ar tokia priemonė yra, sakykime, proporcinga. Tai reiškia, kad jinai taikoma visai žmonių grupiai, o ne individualiam konkrečiam asmeniui. Ir ar tai netaps įrankiu, sakykime, pasinaudoti toms šalims, kurioms tarsi ir taikomos tos nuostatos, kurių gyventojams taikomos tos nuostatos, tarptautinė erdvėje sakyti, kad tai Lietuva kaip šalis taiko diskriminatyvės nuostatas. Pane Laurinavičiau, ar jūs sutinkat, kad čia yra diskriminacijos dalykų, ar visgi manot, kad nacionalinis saugumas šioje vietoje yra svarbiau ir reikia drausti Rusijos piliečiams įsigyti turtą Lietuvoje? Manyčiau, kad čia mes turėtumėm labai svarbų skirtumą daryti tarp šiaip Rusijos piliečių ir Rusijos piliečių, kurie yra gavę leidimą gauti Lietuvoje. Tai Rusijos piliečiams, kurie turi leidimą gyventi Lietuvoje, aš manau, kad drausti įsigyti nekilnojamą turtą yra šiek tiek absurdiška. Ir apskritai tai yra apvertimas, šiuo atveju jau būtų apvertimas pačios problemų, nes Lietuvos tikslas turėtų būti, kad Lietuvoje nebūtų asmenų, kurie kelia kažkokią grėsmę Lietuvai. Dabar mes turim problemą, iš tiesų turim didelę problemą dėl nesutvarkytos sistemos, kai yra pridalinta į kairę ir į dešinę leidimų gyventi ir iš tiesų daug, mano įsitikinimų, daug tų žmonių, kurie tuos leidimus gavę, jų neturėjo gauti. Tai mums reikėtų peržiūrėti visą sistemą, peržiūrėti pačius leidimus, pasidaryti visišką auditą šitos sistemos, tai yra tiesiog iš kai kurių asmenų, taip kaip vakar buvo pranešta apie jau panaikintą leidimą ponui Ivaškovskijui, kurį Žemelis čia ar jo verslo struktūros atsivedė į Lietuvą. Bet čia po jūsų publikacijos, tai buvo, čia buvo precedentas, po jūsų publikacijos, o ne po to kažkas saugumas tai ištyrė. Čia visiškai šiuo atveju nesvarbu. Svarbu, esminis dalykas, kad mes iš tiesų turėtumėm apsivalyti nuo tokių žmonių, kurių Lietuvoje būt neturėtų. Ir tada drausti žmonėms, kurie iš tikro, nes viena iš Lietuvos kaip ir užduočių yra ne tik įsileisti, bet ir padėti tiems žmonėms, kurie yra prieš Putino režimą, jeigu mes kalbam būtent dabar apie Rusijos piliečius, ir kurie gali mums padėti kartu kovoti prieš Putino režimą. Tai prieš tokius asmenis, kurie yra iš tiesų tokie, o ne pridalinta leidimų Putino režimo asmenį. Tai mes taikyti kažkokias tokias ribojamasis priemonės, būtų visiškas absurdas. Tai reikia pripažinti. Taip, išklausykime ir klausytojus, leisim jums toliau po to pratesti. Vytautas iš Utenos rajono mums paskambino, sveiki.
Labą dieną. Aš norėčiau pasakyti, kada būna ambasadoje Rusijos piliečių balsavimai, tai už putinizmą ar daug lojalių būna. Tai kaip galima, kaip sako, patikėti, ir čia labai atsargiai. Aišku, kurie atvažiuoja, išbėga nuo Putino režimo, tiksliai žinome, kaip sako, kad lojalus ne tik Lietuvai, bet ir kitom tautom. Tokios kita kalba, bet aš gyvenu daug metų Rusijoje. Į tokį, kaip sako, jų mentalitetas, kaip sako, kad, kaip sako, už Rusiją tai labai gana daug. Supratai, lojalus. Pačiai Rusijai, kaip sako, putinizmo. Taip, Birutė iš Kauno, dar išklausykim, ačiū jums, ponė Vytautai, laba diena, ponė Birutė. Klausom jūsų. Alo. Klausom jūsų, jūs eterį. Taip, aš norėjau pasakyti savo nuomonę, Birutė Kaunas. Taip. Kad, žinot, kalbėti, kad jie keičiasi, pas mus yra taip, kaip maža trumpai žmonės gyvenantys jau garbaus amžiaus, pragyvenę nuo okupacijos laikų, ir jie dabar tokius džiaugsmus jaučiai pas juos atvažiuoja ir giminių, kad Ukrainoje vyksta, kad jie atsims, kad jie visada priklausė, ir čia ginklus, tai aš tai nežinau. Jiem galbūt kitas kitaip masto, bet reikėtų tik mažo kokio postumio ar daugiau čia jokių būdų. Provokacijos ir jo. Ačiū labai, ponė Birutė. Ponė Valentinavičiau, vis dėl to, jūs turbūt sutinkate, kad reikia išskirti, kaip ir sakė ponas Laurinavičius, išskirti Rusijos piliečius, kokie jie yra, na nežinau, nustatyti tam tikrą prasme jų lojalumą, ar vis dėl to, tarkim, tie, kurie atvyko anksčiau, tai jiems jau leisti įsigyti tą turtą, jeigu jie, žinoma, nori, o tiems, kurie atvyksta dabar, neleisti. Ar kažkoks tai turėtų būti testas, ar čia saugumo struktūros turėtų kiekvienu konkrečiu atveju pateikti savo išvadas. Vertinimą kiekvienam sandoriui. Taip, bet vėlgi, aš kaip sakiau, praėjusiais metais 1000 nekilnojamo turto objektų Lietuvoje buvo įsigyta Rusijos piliečių, šiais metais virš 700, taip kad tų atvejų sandorių yra nemažai. Be abejo, aš išklausiau gerbiamą Laurinavičiaus mintį, tie akcentai yra labai svarbus ir kuriuos mini, bet aš tiesiog atkreipčiau dėmesį ir gal duočiau tokį pavyzdį, kad na, jeigu ir lietuviai nusikalto Norvegijoje ar Didžiojo Britanijoje kaip tokie individualūs asmenys, na, neįsivaizduoju, kad tos šalis nepriklausomos pradėtų svarstyti, kad lietuviams reikėtų kaip tokiems, kaip grupiai neduoti, nusipirkti kažko ar panašiai. Ir čia toks drastiškas pavyzdys, bet iš tiesų aš kalbėčiau apie individualizuotas priemonės, apie kurias ir minė gerbiamas Laurinavičius, kad iš tiesų mes turim jokių būdų atsisakyti to kalbėjimo apie grupę kaip tautą, mes turim vertinti kiekvieną atvejį atskirai ir tas atvejis turi būti nepolitizuotas, o vertinti institucijos. Kiekvieną atvejį turėtų mano įsitikinimo ir sprendimą priimti ir teismas, kad mes parodytume, jog mes esam demokratinė valstybė, kur yra teisės viršenybės principas svarbus ir gerbtinas ir apskritai parodytume, kad mes esam teisinė valstybė, kurioje, sakykime, sprendimai yra teisiniai, o ne politiniai. Pone Laurinavičiau, ar čia išties gal na, tas diskriminavimas tautinių pagrindų nelabai tinka, nes tai yra diskriminavimas pilietybės klausimų ir tai gal leidžiama vis dėlto pasaulyje yra pavyzdžių, štai na, pasakoja ar ne, apie tai, kad Estijoje apie ginklus jau yra sprendimai priimti, yra tokių pavyzdžių Norvegijoje, tarkim, kur Stačiatikių bažnyčia pasak Norvegijos pareigūnų tyčia, jie ieško turto prie karinių bazių, tai gal yra tų grėsmių įsigyjant turtą, kurios na, būtų visai apibrėžiamos ir diskriminacija na, nekvėpėtų? Na, iš tiesų grėsmių yra ir labai rimtų ir jos tikrai neatsirado dabar apie tai, kad Rusijos piliečiai supirkinėja nekilnojamą turtą prie įvairiausių karinių objektų, tai turbūt pirmoji Suomija prabilo ir tikrai įvedė ribojimus, labai rimtus ribojimus, tai čia apie tai net nėra ką kalbėti.
Tik tai tiek, kad su ponu Valentinavičiumi aš nesutinku vienu aspektu. Būtent, kad na, jeigu mes ribotume, sakau, čia yra skirtumas labai didelis tarp tų, kurie yra na, gavę leidimą gyventi Lietuvoje ir Rusijos piliečių apskritai, ne tautybės pagrindu. Čia būtent, čia yra pilietybė. Aš priminsiu, kad Lietuvos Seimas yra pripažinęs, taip, tai yra rezoliucija, ne įstatymas, bet Lietuvos Seimas yra pripažinęs Rusiją teroristinę valstybę. Tai iš esmės, jeigu taip žiūrėt, vėlgi ne visai teisiškai, bet politiškai, mes ką turim? Mes turim, kad tie asmenys, kurie na, šiaip yra Rusijos piliečiai, yra potencialiai teroristinės organizacijos nariai. Potencialiai. Sakau, aš čia ne teisinį vertinimą, jokių būdų, aš politinį vertinimą sakau. Tai va čia mums reiktų galvo, ar mes esam pasiryžę na, taikyti visas žmogaus teisės teroristinės organizacijos nariams, ar vis tik tai mes taikome tuos ribojimus. Aš dar kartą kartuoju, kad jeigu mes jau patys, tik tai patikra turėtų būti visiškai kita ir mes turėtumėm peržiūrėti visą jau esamą sistemą ir visus pridalintus leidimus gyventi. Bet jeigu mes patys pripažįstam, kad šitiems žmonėms mes galime suteikti leidimą gyventi Lietuvoje, tai tada, net ir jeigu jie išlaiko Rusijos pilietybę, na tada mes nebeturim jokio pagrindo jiems taikyti jokių ribojimų. Šiaip karo metu, vėlgi dabar yra nepaprastosios padėties, ypač situacija, vyksta karas, karo metu agresorės, valstybės agresorės piliečiams, kurie, na, kurių lojalumas kažkaip tai ne tam agresoriaus režimui, o na, demokratiniam pasauliui ar Lietuvai ar apskritai, na, jų kova prieš tą režimą nėra kažkaip įrodyta, taikyti ribojimus yra visiškai normalu. Mums dar Julius iš Vilniaus paskambino. Aha, taip, prašau, sureaguokite. Aš norėčiau trumpai. Labai sureaguoti trumpai. Vienas aspektas, tai na, karas nėra, NATO šalis nekariauja ir tikrai tą reikia aiškiai pasakyti Lietuvos žmonėm, kad mes nesame ta šalis, kur kariauja. Ir kitas aspektas yra labai svarbus prisiminti profesorių Kūrį, kuris minėjo, kad Seimo rezoliucija dėl paskelbimo, sakykime, Rusija teroristinė šalimi nėra tas teisinis pagrindas, kad mes turėtume teisinį pagrindą identifikuoti Rusijos piliečius inkorporę kaip ar Rusiją kaip teroristinę šalį. Tai reikia nuo to pradėti, todėl aš kalbu apie tai, kad na, mūsų konstitucijos pirmame straipsnėje įtvirtinta, kad yra, mes esame demokratinė valstybė, tai reiškia, mes turėtume kovoti demokratinėmis, o ne autokratinėmis priemonėmis. Julius iš Vilniaus mums paskambino, duokim taip pat klausytojams pasisakyti. Prašau, Julijau. Labai diena, mano vardas Julius, pavardė Fišas, aš iš Vilniaus esu. Aš siūlyčiau kategoriškai atskirti klausimą būsto įsigijimą užsieniečiams ir rusams, iš Rusijos piliečiams, ir ginklų įsigijimą. Ginklas yra ypatinga piliečio privilegija, aš jums sakau, tai kaip sportininkas šaulys. Ir mane labai stebina, kad atvažiuoja į Lietuvą laikinai gyventi, gauna leidimą kitų valstybių piliečiai, rusai, baltarusiai, dar kitų valstybių, ir turi tą privilegiją įsigyti ginklą. Jie atvažiuoja iš tų valstybių, kuriuose tai yra griežtai uždrausta ir jie ten to negali naudotis. Aš kalbu dažnai šaudyklose, poligonuose, juos matau puikus žmonės, bet jų pažiūros dažnai būna visiškai nepriimtinos. Ir aš nesuprantu, kodėl ginklo turėjimas yra suteikiamas kitų valstybių piliečiams Lietuvoje. Apskritai tai nieko bendro ne. Apsitai ne tik Rusijos piliečiams jūs draustumėte, visiems. Pradėkime nuo to, kad Rusijos piliečiams. Taip. Nes Rusija dabar yra kariaujanti agresinė valstybė. Taip. Aš nežinau, ar reikia jiems ripoti nekilnojimo turto teisės. Čia kitas klausimas. Bet ginklo turėjimo teisė turi būti sustabdyta nedelsiant. 294 Rusijos piliečiai turi leidimus turėti ginklas Lietuvoje ir tik tai 46 Baltarusijos piliečiai. Tai gal mastas nėra toks labai didelis, gal jie patys tiesiog nesiekia, neprašo tų leidimų. Na, bet pažiūrėkit, tai hipotetiškai tai gali būti labai aktyvus kovinis dalinys. Taip, ačiū ir jie jums, turi ginklus. Ir jie, atsiprašau. Taip.
Ačiū Jums labai už skambutį, dėkojam ponia Laurinavičiau. Taip, apie ginklus gal pirmoji daly daugiau kalbėjom, nebuvo didelės diskusijos, kaip Jums atrodo? Čia skubiai reikia priimti šitą sprendimą ir kaip išspręsti tą teisinę diskusiją, kuri jau ir Seimo teisininkai pastebi, kad na, negalima išskirti dviejų valstybių, ar ne, tuomet rašoma transatlantinė ir europinė ta na, padėtis jų, bet... Tai tuo metu apriboja galimybės ginklus turėti ir na, kitų šalių valstybių piliečiams, na, kurios nėra NATO ir Europos Sąjungos narės, bet galbūt yra demokratinės, vakarietiškos. Ir... Dėl ginklo turėjimo apskritai, aš manyčiau, kad vėlgi grįšiu prie to, ką sakiau ir apie būstą, aš manyčiau, kad šiek tiek apverčiama problema. Nes jeigu žmonės, vėlgi jūs minėjot skaičius, jeigu tai yra 294 ir kiek atrodo, sakėt, asmenis, tai tai yra na, skaičius suvaldomas netgi Lietuvos saugumo tarnybų pajėgomis. Tai yra, tai tie skaičiai patys nekelia grėsmės. Iš esmės, Aš sutinku su vat, klausytoju, kuris sakė, kad tai galėtų būti ten kovinis dalinys. Bet tada jau mūsų yra, vėlgi, prie to paties grįžtų, tai yra versta problema. Tie žmonės tada ar su ginklu, ar be ginklo, ne mūsų šalies piliečiai, jų neturėtų būti Lietuvoje. Jeigu jie kelia grėsmę, jų neturėtų būti Lietuvoje. Ir tą mes turėtumėm... įsisąmoninti patys, nes mes kažkodėl dabar kalbam apie na, išvestinės problemą. Nes tos problemos tiek dėl būsto įsigijimo, ten ne tik būsto, tai yra ir komercinės patalpos, ir daugybė dalykų. Bet jos yra jau išvestinės. Tų žmonių tiesiog neturėtų būti Lietuvoje. Ir šitą problemą mes turėtumėm spręsti. Algimantai iš Pabradės dar išklausykim. Labą dieną. Labą dieną. Visiškai pritariau Laurinavičiaus mintim ir dar noriu pridėti, kad kas yra putinizmas ir imperializmas. Kad žmonės kažkaip nelabai supranta tą putinizmą. Tai yra siekis privilegijų, ne užtarnautų, o užkariautų. Pavyzdžiui, Rusija pusę biudžeto gauna iš užkariautų žemių turtų. Tai jie jau turi tas privilegijas, kurių jie neuždirbo, o užkariavo. Ir toliau siekis visų rusų niekur nepabėgs. Tai yra žmonės, kurie nori geresnio gyvenimo ir tokiu būdu jie siekia to. Dėkui, Algimantui, iš Pabradės. Pone Valentinavičiau, jums kaip atrodo, dar kalbant apie tos leidimus ginklams, Seime tikrai tokia iniciatyva gimė ir štai leidimų atėmimas, ar galbūt irgi pažeistų žmogaus teisę apsiginti, na, turiu minėjau, Rusijos piliečiams, kurie čia gyvena Lietuvoje, turi tuos leidimus, galbūt kai kurie iš jų ir ginklus turi. Kalbant apie savigyną, ar čia nėra žmogaus teisė tiesiog turėti ginklą, jeigu jisai atitinka visus kriterijus? Tai aš vėl grįžtu prie proporcingumo principų ir klausimo. Tai reikia atimti ginklus iš visų, kurie turi, na, sukelia grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui. Iš visų. Tai reiškia, kad turi būti verti, ar tai lietuvis, ar tai rusas, ar kitos valstybės pilietis. Be abejo, kad tie leidimai išduodami, aš manau, yra tam tikra tvarka, kaip jie išduodami, bet jeigu yra požymių, kad tas asmo, kuris turi ginklą, jisai gali jį nukreipti na, prieš Lietuvos valstybę panaudoti kažkaip, tai be abejo toks vertinimas turi būti atliekamas ir aš nematau skirtumo, ar tai turi būti prieš, na, sakykime, Lietuvę ar prieš Rusą, nes neužmirškime, kad taip pat vat, ir vyksta teismai, kad ir lietuviai bendradarbiauja, kartais taip nutinka su Rusijos ar Baltarusijos saugumo tarnybomis ir nutekina informaciją ir panašiai. Tai bet prieš visus lietuvius tam tikros priemonės nėra taikomas, tiesiog yra tyriama konkretus atvejai, analizuojama, vyksta teismai ir tai yra teisinės valstybės bruožas. Tai aš nemanau, kad aš prieštarauju galbūt ir pačiam gerbiamam Laurinavičiui, nes
aš kiek suprantu, tai yra atkreipę dėmesį, kad tie žmonės, kurie kelia pavojų Lietuvai, Lietuvos nacionaliniam saugumui ir yra aiškių nenuginčių nurodymų, yra teisinės priemonės sustabdyti leidimus ir atimti leidimus ir išprašyti tokį žmogų iš Lietuvos. Taip, ko gero, sutarė abi pusės šiuo klausimu. Dėkuoju Europos humanitarinio universiteto lektoriui, Kauno technologijų universiteto politikos mokslų doktorantui, politologui Vytautui Valentinavičiui ir analitikui Mariui Laurinavičiui. Ir vėl dabar kreipiamės į ekspertą, advokatų kontoros Alex Valiūnas advokatas, Vilniaus universiteto teisės fakulteto dėstytojas Donatas Murauskas su mumis. Pone Murauskai, tai kokie argumentai jums įstrigo šioje dvikovoje, jeigu taip galima pavadinti, nuomonės išsiskyrė labiau negu pirmajame raunde, ko gero? Na, iš tikrųjų, vėlgi, buvo ir tas bendras sutarimas, kad nacionalinis saugumas yra labai svarbus interesas, kuris yra gintinas ir čia kaip ir ginčio nėra šitoje vietoje. Dabar didysis klausimas tai yra, ar pilietybė savaime yra pakankamas pagrindas riboti tam tikras teises, ar tai būtų nuosavybė, ar tai būtų ginklai. Man šiaip įdomus buvo momentas diskusijoje apie skirtumą tarp diskriminacijos etninių pagrindų ir diskriminacijos pilietybės pagrindų, į kurį šiek tiek buvo paliestas. Tai čia, nors abiem atvejais tai yra diskriminacija, tačiau čia galima tam tikrų niuansų surasti ir su etniniu pagrindu be abejo būtų labai sudėtinga pagrįsti ribojimą savaime etniniu pagrindu. Tai yra tiesiog... Iškart būtų diskriminacija, ar ne? Taip. Dabar pilietybė, jie irgi yra kaip pagrindas, tiesa, yra niuansų tam tikrų susijusių su istoriniam aplinkybėm. Pavyzdžiui, kaimininė Latvija yra labai specifinė padėtis, tai yra piliečių, nepiliečių toksai išskirimas. Ir neseniai Europos žmogaus teisų teismas priėmė sprendimą byloje Savickis prieš Latviją, kur tam tikrą apimtimi vis dėlto dėl istorinių aplinkybių pateisino tam tikrą diskriminacinį elementą, būtent nepiliečių vadinamųjų Latvijoje atžvilgių. Tai vėlgi vienareišmiškai sakyti, kad tie pagrindai yra visiškai vienodi, taip negalima, bet kuriuo atveju ta diskusija... kaip galima pagrįsti, kad konkrečios šalies pilietis jisai kelia nacionalinį saugumą, jinai be galo sudėtinga ir čia to individualaus vertinimo iš tiesų reikėtų, nes grėsmė nacionaliniam saugumui kyla ne dėl to, kad žmogus turi kažkokį dokumentą, o dėl to, kad jisai turi tam tikras savybės, turi kažkokią istoriją ir yra kažką padaręs. Ir savaime žmogus, kuris nebūtinai labai pasirenka savo pilietybę, jam riboti teises, na, sudėtinga tai būtų pagrįsti. Taip, ar būtų galima pagrįsti, jeigu būtų taikomas draudimas įsigyti turtą tik tiems, kurie neturi leidimų gyventi Lietuvoje? Tai yra, kad leidimus turintys, kad ir būtų peržiūrėti, kaip sako Marius Laurinavičius, auditas būtų atliekamas ir tie, kurie lojalūs, tiems liktų tą teisę, tuo tarpu kitiems Rusijos piliečiams įsigyti turtą būtų draudžiama. Ta konstitucija ir nuosavybės teisė tai be abejo taikoma visiems. Tai savaime vėlgi šitas draudimas gali būti problematiškas. Jį vėlgi reikėtų sieti, jeigu tai vat pafantazuojant, tai galbūt yra tam tikros priežastys, kodėl asmo negavo leidimo laikinai gyventi arba negavo leidimo atvykti. Ir čia jau yra konkrečios situacijos vertinimas, tada jau yra vertinama, kodėl jisai negavo. Galbūt irgi panašus kriterijai galėtų būti. Taip pat tuo kriterijų įvedimas, gilesnė analizė galėtų duoti daugiau rezultatų pagrįstumo. Kągi, dėkojame advokatui Alex Valiūnas, Donatui Murauskui už vertinimus. Taip pat ačiū, sakome, Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkui Laurynui Kasčiūnui, taip pat Lietuvoje gyvenančiam rusui Viktorui Voroncovui, analitikui Mariui Laurinavičiui, taip pat Europos humanitarinio universiteto lektoriui politologui Vytautui Valentinavičiui. Jeigu nespėjote išgirsti visos laidos, netrukus ją kaip visuomet rasite LRT radiotekoje, o mes Liepa Želnienė ir Marius Jokubaitis. Dėkojame jums, kad klausėtės ir sakom iki kito penktadienio. Iki, likite saugus.